Pradėsiu nuo klasikos mokykloje, tai esate girdėję, kad logija yra mokslas. Future yra ateitis, tai čia irgi nepaslaptis. Tai kaip man atrodo, kad šiais laikais prielaidų susikurti ateitį, raktinį žodį susikurti, prasme, nupiešti ją tokią, kokią tu nori matyti, kurią tau patogu, atsirado belekiek, belekam, instrumentų yra sočiai, ir piešti, kaip atrodo gabaliukai ateities, gabaliukai, kurie kiekvienam gyvenimo aspektui gali būti realiai fiziškai pritaikyti, čiupinyti, neša naudą ir panašiai, man tai patinka. Tai vėlgi, tai futurologija nėra formalusis mokslas. Iš kitos pusės kito žodžio, kuris tiksliau apibūdina, sveiki, o kas tai yra, nėra. Ir keletą gal tokių pusiau filosofinių, pusiau verslo, pusiau asmeninių, gal tokių pradžiai data pointų, kaip sakoma, ar įvadom. Tai pirmas dalykas, vėlgi, kaip berniukui man patinka žaisti su naujais žaisliukais. Plačiaja prasme. Čia yra, kaip sakoma, jau duotybė, kažkokį amžiaus momentą tu supranti, kas tu esi ir kai ką keiti, kai ką pasirinki nekeisti. Tai tas žavesys, tie žaisliukai, pavadinsime nors. Ten. Kripto ar neįna AI? Nu, šiais laikais, sorry, bet kripto jo nebemandingiausias žodis. Nu, tai kažkada tai buvo. Jo. Šešta prasme, kad žingsnis kaip tai. Jo, bet savaime, jeigu tai plačiaja prasme, ir čia DPT pavadinti žaisliukų, ir Midjourney pavadinti žaisliukų, jeigu tai pavadinti žaisliukas, aš neturiu meni fiziškus tos žaisliukus, su kuriais žaidi, tai veža, tai patinka, tai žavi, leisti laiką, čiupinėti, žiūrėti, kas veikia, tiesiog neša malonumą, banaliai, interesą, susižavėjimą, tai tiesiog įdomu. Jo. Tai viena dalis tiesiog patinka viską, kas naujo. Ir manau, kad labai nemažai žmonių iš tikrųjų, man atrodo, kaip vaikas visam džiaugiasi pasaulį, duotybė tiesiog. Pamato ten medis, wow, medis. Tik tai tie, kad jau saugęs, jau medžius yra matęs, o čia GPT dar nėra matęs. Tas yra įdomu, kol dar yra įdomu. Tai kol nauja, tol įdomu. O kas tas nauja yra? Nauja. Kaip tai jau senas dalykas, ne kiek, 15 metų turim, ar ne? Nauja, ko nežinojai asmeniškai. Ja. Kai kam yra vaikų yra medės nauja, kas yra jau gal pamatęs tą medį, gal jau čia GPT yra įdomu. Tai vėlgi subjektyviai, kas yra nauja tau, tas ir neša susidomėjimą, žavėsi ir taip toliau, taip toliau. Tai vėlgi išeinu iš tos gal prielaidos, kad jeigu gyvenime darai, kas patinka, tai tada nedirbi iš vis. Tikrai pasirašau. Vėlgi, žiūrint, kad didžiausią gyvenimo dalį nemiego praleidi, nu, normalų žmogų šiuolaikinis darbe, ne namuose, darbe, tai susikurti aplinką visom prasmėm tame tarpe veiklos. Prasme yra būtina. Veikla, kokie žmonės tave supa, kokiam atsiprašau, ofise sėdi. Tai yra sudedamosios dalis, tai kaip kokybiška ar nekokybiška atrodo tavo laikas. Tai jeigu žiūrėti į tą objektą, ką tu dirbi, ką tu darai, ir jeigu tame yra naujovės, tai savame yra įdomu. Viena prielaida. Kita prielaida čia truputėlį gal jau verslumo ir taip sutapo, kad gal pradžiai per tą, aš vadinsiu, mobilią revoliuciją, kai prasidėjo mobiliai telefonai, tai tiesiog sutapo, vėliau gal toks požiūris tapo jau labiau sisteminis, tai kai tu nors kokią veiklą, nebūtinai verslą, nors kokią veiklą pradedi naujoj srity, laukas yra lygus visiems, nieko nėra sukurta. Tai tu kaip minimum gali tikėtis konkuruoti vienodai savo proto, savo resursai, savo ten atradinti kūrybingumą ir visą kitą. Ta sekundė, kai tu palėti net jau metų senumos rytį, tu jau kovoji prieš kažką, kas jau metus toj srity yra gyvena, tuo kvepuoja, tuo daro ir tavo konkurencinis barjeras pasidaro 100 kartų stipresnis. Jeigu tu bandai konkuruoti su porą 100 metų egzistuojančių verslų, tai tau yra beviltiška, kaip prieš traukinį bėgti. Čia yra tiesiog banalus, sakysime, verslo gal pamąstymas ir tą tikrai pradžią atsitiktinai po to sistemiškai pamačiau, kad bet kokie ir startuoliai, ir man asmeniškai, ten, kur nauja ir niekas nieko nežino, dar gali tikėtis kažką atrasti. Ten, kur jau metai po tavęs prabėgo, nu, tai kai žvejoti ar ten grybauti, ten šeštadienį jau kokią 7 valandą, nes jau, nežinau, kaip pas jūs sodybose, bet pas mane jau 4 viskas išlota. tai tam tikrą prasme, prie visų kitų vienodų sąlygų, vėlgi ir įdomu, ir mažiau pasipriešinimu, ten, kur yra nauja. Tai čia vėlgi čia tokios gal pradžiai filosofinės prielaidos. Dabar vėlgi automatiškai iš to seka, kad ten, kur nauja,
Niekas dar nėra sujungęs tos gabaliukus į kažką tai apčiopiamo praktiško. Niekas nėra. Ir tu gali tikėtis iš principo atrasti kažką naujo, vėlgi vertinus, kad šiais laikais netgi ne milijonai, gal šimtai milijonų žmonių, vat atsiranda kažkas kaip skrusdelės. Visi subėga, kiekvienas bando savo gavalėlį ten visai pasukti. Ir jeigu jau praėjo kažkuris laikas, tai tikimybė, kad visi sujungimai, pritaikymai, aplikacijos to naujo, sakysime, kažkokio derinio jau yra pakankamai aukštos. Tai tiesiog jau atskirai, kad tavo ten verslo sėkmės tikimybė sumažėja ženkliai, bet tikimybė, kad tiesiog tu iš principo kažką būsi pajėgus sukurti, ženkliai mažėja. Ženkliai. Tai dabar, sakysime, ta dalinai gyvenimo, dalinai verslo filosofija yra apie tai, kad stebi erdvę, nes, sakysime, tas futurologija prasideda nuo to, kad tu tiesiog kas ryt daugiau 4 kartus per dieną skenuoji visus naujausius šaltinius, o kas šią dieną įvyka, nes jau kartais ten 2 dienos yra per seniai kartais, tada tiesiog po kurio laiko tu gali tikėtis, kad tu iš principo supranti, kas vyksta, vat tam breeding edge. Aišku, privalai siaurintis rytį, nes negali visame kame. Ten tikiu biologijai, tikiu kitom mokslo šakom, bet pajėgus sekti finansai, dirbtinis intelektas, va keletą ypatingai siaurų, tai pasirinki tas rytis, skenuoji naujienas praktiškai kasdien keletą kartų į dieną, tai tada gali tikėtis iš esmės iš principo laiku reaguoti, jeigu kažkas įvyksta. Tai dabar vėlgi laikas nuo laiko ateina, tai vadinami kvantiniai pokyčiai, skirtingus turi žodžius, platforminiai pokyčiai, tektoniniai pokyčiai ir taip toliau, tai tokios, nu, sakysime, paskutinių, gal 50 metų laikotarpį išskirčiau, pats paskutinis, o kurio šiuo metu gyvename, yra aišku dirbtinis intelektas, prieš tai gal taip su žvaigždutė įvardinčiau decentralizaciją, blockchainas, kripto ir panašiai. Prieš tai, sakyčiau, mobile revoliucija buvo pakankai reikšminga, prieš tai interneto, prieš tai kompiuterių. Tai va, tas 50 metų laikotarpis matė 5 tokias revoliucinės visiškai sritis. Tai kai atsiranda tokia galimybė, kartą per 10 metus šiaip vidutiniškai, tai reiškia, kad neišvengiamai atsiranda ir ten 10-100 unikornų iš tos platformos. Tai internetas pagimdė ir Google, ir Facebook, ten ir visus kitus kompiuteriai pagimdė be abejo ir Apple, ir Microsoft'o, ir taip toliau. Tai per kiekvieną tokią platforminę, fundamentinę galimybę, tai tikimybė kažką naujo atrasti ir kažką pasiekti ženkliai, ten 100 kartų padidėja, lyginant su va, to foniniu režimu. Tai čia vėlgi kontrastas, su, nu, va, man per savaitę gal apie 100 ateina įvairiausių startuolių idėjų. Tai 99% yra iki šiol ten naujos kartos ten datingo apsas. Tai šitas traukinys, ten, žinau, ten 30 metų kaip nuvažiavęs. Jūs kreipiasi. Jo, nu tai vis tiek, nu aš noriu, nenoriu, gaunu tą srautą, vėlgi ne visada spėjo atsakyti, bet spėjo nuskenuoti, tai vis tiek pagal tos raktinius žodžius gali pakankamai greitai, nes nu, vėlgi žmonės nėra ypatingai unikalus, tai pakankamai galime tos peternus surasti. Tai va, tai kalbu apie patologiją, tai visų pirma, man reiškia žinoti, kas vyksta. Reiškia tuo gyventi, nes vėlgi galite įsirašyti kaip tezę, jau seniai supratau, kad jeigu kažko naujo fiziškai pats nepučiupinėjai rankytėm, fiziškai, čia kalbant McDonald'o įkūrėjo žodžiais, jeigu nekepiai bulvyčių savo rankytėm, tai tą uždrausta ir kurti McDonald'ą ir investuoti į McDonald'ą, nes tu nesupranti, va tiesiog kaip aklam nepaaiškinsi, kas yra raudonas spalva, va tiesiog be šansų. Tai aklas dailininkų, nu niekada netaps. Jam gali belie kiek aiškinti, bet tiesiog kol nepačiupinėjai, tol nesupranti. Tai dalis to futurologizmo yra sekti, dalis tuo gyventi. Tai iki šiol kasdieną, nu, valandą kodinu fiziškai. Nepretenduoju, kad mano kodas gali būti kažkur naudojamas. Tai labiau dėl savęs kažkokia ten instrumentą, kažkokia ten tezė, kažkokia ten tyrimą. Tai tokio aplinkinių, tokio pusiau instrumentų prisirašęs. Vėlgi ne dėl to, kad jų reikia ar dėl to, kad tą kažkur tikėtis į produktą konvertuoti, bet tu kitaip suvoki. Tai kai per save pravarai, tai vėlgi pavyzdžiai, pavyzdžiui, džiaugiuosi paskutinį gal pusmetį, parašęs mini instrumentą, kur domina tema investicijos. Tai dirbtinis intelektas perskaito visas bestsellerius tą temą, padaro tezes iš 20 top knygų, sukoncentruoja į garsiną ir tu bėgdamas klausaisi. Grinai, nežinau, ten per porą valandų parašytas primityvus instrumentas,
bet dabar, kai domina nauja tema, tai vietoj to, kad ten ieškoti knygų, ieškoti referencijų, šaltinių, viso kito, tu tiesiog įvedi per dieną, susisuka, atsisiunti telefoną, bėgi, klausaisi, per vieną bėgimą kažkur 20 knygų esminių idėjų gali įsisavinti. Čia tiesiog iliustracija, bet vėlgi, esmė yra ne tame, kad ten kažką tai parašyti, esmė tame, kad išmokti. Kaip vėlgi, jeigu tu augi Prancūzijoje, tai tu natūraliai moki prancūzų kalbą ir kitaip, kai pričiupinėjimą tą ekspožą tu negali, tai čia, žinai, vėlgi antra tezė iš tos frotorologijos, kad tu privalai žinoti, kas vyksta, nes nu, faktas, kad jeigu tu ten tave kviečia ten konferenciją pasidalyti, kas naujausio, tu kalbi apie dating appsą, nu, tai auditorija paplo iš mandaugumo, bet antrą kartą nekviečia. Tai tiek, bet vėlgi dalis to yra to gyventi, realiai gyventi, nes įvyksta stebuklas, kai tu žinai ir darai, va tada atsiranda nauji junginiai. Tada tu sakai, velnės, o kodėl žmonės taip nedaro? Gi galima čia taip daryti, gi galima, čia jau nejaukauju, teisininkus atleisti iš darbo visus. Gi galima ten visus peršėgus atleisti iš darbo, nes tiesiog chaotinį minčių kratinį, su kuriuom tezėm greičiau, kokybiškiau konvertuoja į press release ChatGPT negu profesionalus žurnalistas. Tada paspaudė petim ir paklausė, o kam tada reikia? Kažkur sugadintų telefonų kalbėtis, aiškinti, gaišti, jeigu tą patį tekstą. Tai va čia tiesiog iliustracija. Tai va, atsakant tą futurologiją, tai turi man daug prasmių. Vėlgi, kadangi tai išeina už verslo filosofijos, tai yra gyvenimo dalis, dėl to pasisakiau, nu man įdomu. Mm. Okay. Tai tęsiam turbūt va, tą savoką kvantinį pokyčią, kaip jums išgirdau, kaip pradėjau domėtis longevity temą. Ir šiuo metu, taip. Plius minus dabar jau netaip gal. Nu, valgau, viena iš dietų vadovaujas ir kelios anksti ir noriu paklausti, ar jūs irgi to, nes ten nu, logika buvo, kodėl tau tą apsimokėtų gyventi ilgiau ar nesulėtinti. Yra būtent, kad tu patirtum daugiau tų kvantinių visokių ten pokyčių ir tuo pačiu, kad jei, kai jie įvyksta, tu būtum geriausiai įmanomoj stadijoje savo kūno, kad juos priimti. Tai ką aš norėjau paklausti, ar jūs to duomitis, kaip nu, jūsų sveikata, jeigu taip, tai kaip, bet antra iš vis bendrai, nu, bet aš kai bendrauju su savo močiutė, profesorė BVU, bet visiškai nemoka naudotis kompiuteriu. Ne, galvoju, tas analogas yra, kad kažkiek kai metų mums eina, kažkas mes nustojam tos dalykus naujienas taip priimti. Ar jūs jau tą kada nors jaučiat, kad gal ten nesuprantat, kas tas TikTokas ar kaip ten, ir jeigu taip, tai kaip tą, nu, galima šitą. Senėjimą suvaldyti. Ok, daug klausimų, tai pailiu. Tai longevity, tai nėra mano gal stipriausiai iš sričių, nes nei medicina, nei bio, nei šitas sritis profesionaliai tikrai pakankamai, kad kažkokius sprendimus daryti nesidomiu. Iš Belgijų, kai tu sėki informacinį srautą, be abejo, nepralenkia tave tos naujienos, tai kiek aš žinau, tai man leidžia tikėti, kad 10 metų nuo šiandien žmonės galės pasirinkti gyventi neribotai. Čia jau rimtas teiginys. Tai principinių barjerų, kiek aš suprantu, nebėra medicininių. Visos priemonės, prielaidos kaip ir yra žinomos ir visai neužilgo tai gali būti pasirinkimas gyventi iš esmės neribotai taip žada, kaip minimum ten padvigubinti ir panašiai tai jo, tai tas įsilieja į tokį kaip ir filosofija longevity turi daug dalių, atskirai yra aišku medicina, atskirai yra pats žmogus sakysime, naujausios gal tendencijos mados, kaip tik sutapo, kad prieš 2 mėnesius Dubai buvo konferencija vienos kompanijos, kur lietuviai yra investuotojai. Jie daro, taip vadiname, skaitmenį dvynį. Tai dabar, jeigu darote tyrimus, kraujo viso kito, yra viskas išbarstyta visur atskirai. Nėra holistinio požiūrio. Nėra. Ta prasme, atskirai daktaras žiūri kraujo tyrimą, sako, ten to per daug ar to per mažai, tai yra spėliojimas. Tai jų misija yra sukurti visi duomenys, kurie tik tai įmanomi, jie paskiria tyrimus, tame tarpe genetinius. Visus įmanomus, kurie tik tai žinomi žmogui ir plus tu gali kabinti viską, ką pakeliu sumokė, jie sukuria tavo skaitmeninę kopiją. Ir tezė yra, kad kai tu žinai visumą, kai kraujo tyrimas žino ir tavo teoriją, ir tavo kitus tyrimus, ir tavo masę, ir visą kitą, tai tada vėlgi žodis kvantinis čia tinka, nes kokybiškas šuolės yra. Iš principo galima taikyti metodiką, kuri neįmanoma žiūrint atskirai
pro va tokius gabaliukus. Pavyzdžiui, ten keičiant mitybą, medžiagas vienas mažinti, kitas didinti, tu gali dramatiškai pakeisti ir gerbuvį, ir gyvenimo kokybę, ir visą kitą. Tai atsirado tokių iš tikrųjų judėjimų, ten nuo kiberio įsitraukimo, kad tau pakeičia čia čipsais, čipais ar titanų viską, iki, kad tave stebė, žiūri ir tau reaguoja. Tai čia yra vartotojo dalis, yra medicinos dalis. Vėlgi, kaip vartotojas, kol kas ačiū Dievui, man užtenka tradicinių aktyvumo sporto, bėgimo ir panašiai, ačiū Dievui. Taip, ketinu dar 10 metų pragyventi, kad pamatyti, o ko medicina pasiekusi, bet vėlgi, kiek man teko nesidomintai ypatingai susidurti, tai yra tas, kas iš tikrųjų už 10 metų privers kiekvieną susimastyti, ar aš noriu neribuoti ilgai gyventi. Čia jau prasideda filosofiniai, ne technologiniai klausimai. Bet kad gamta nėra sukūrusi principinių barjerų žmogui negyventi visam laikui, tai tą jau pakankamai dažnai kartoja dauguma bent jau ekspertų. Tai čia tiek apie tą longevity. O antras buvo apie, daviau patys, kai vyresnio amžiaus jau nebe taip priima gerai. Priimkit kaip tezę dabar, irgi tezę, nes tezė yra, kad jeigu ir yra tas sukėtėjimas ar stagnacija proto link vyresnio amžio, tai mano asmenis šiuo metu gilus įsitikinimas, kad tai yra ne dėl amžiaus, o dėl tiesiog to, kad kažkada žmogus pasirinko gulėti sofoj, netreniruoti smegenų ir po 20 metų netreniravimo smegenų, ar tau 20 metų, ar tau 80 metų, gamta nekenčia nenaudojamo daikto. Atrafuoti ir viskas. Tiesiog taip sutampa, kad jau link ten pensijos paprastai, nes taip yra patogu, nieko nedaryti, patogu, niekas tau ten rašinių nerašo, kontrolinių nedaro, iš esmės motivacijos kažkur papildomai treniruoti smegenis nebėra, tai dėl to atsiranda, vėlgi, aišku, atsiranda ten lygos, algeimeriai, visa kita, čia atskiras dalykas, bet jeigu visom kitom prasmėm sveikas žmogus, kurių dauguma šiuo metu gyvena ten 890, tai sveiko proto turėjimas yra išimtinai žmogaus proto treniravimo objektas taškas. Taip, tai šitos du atsakymus jūsų pirma apie tai, kad po 10 metų galbūt jau mes galėsim gyventi amžinai, ir antra, kad tu gali, tavo smegenys nedirba, ar ne po kažkiek laiko jų netreniravimo, nors specialiai taip užduo, nes jie buvo yra, man atrodo, labai susiję. Ir Elonas Muskas pasakė, kad jis visiškai nieko bendro nenori turėti su longevity, ta visa technologija, dėl to, kad tada nustos vykti pokyčiai, nes žmonės nustos mirti, o mirtis yra pagrindinis pokyčių skatintojas. Ar ne, nes kai žmonės miršta, miršta ir seni įsitikinimai. Tai vat norėjau užbaigti, vat, klausim, ką jūs apie tai galvojat. Apie kurią dalį? Apie, vat, kad tas gyvenimo, jo. Ok, tai jeigu klausimas apie tai, ar sveika turėti tą ratą, tai čia išgrininsiu vieną paprastą interesų konfliktą. Individo interesai nelygų visuomenės interesai taškas. Taip niekad nebuvo, tai niekad nėra, taip niekad nebus. Individui, vėlgi, pasirinkus yra interesas gyventi ilgiau, matyti toliau, turėti daugiau ir panašiai, panašiai. Ir taip, ilgesnis gyvenimas, ilgesnė veikla koreliuos su ir svoriu, ir valdžia, ir galia, ir viso kita, ir resursais, stipriai koreliuos. Nors visuomeniai gali būti visai nesveika turėti, nes bet koks žmogus linkęs kuo toliau, tuo konservatyvėti požiūris irgise ir panašiai, panašiai, ir trukdyti ir sąmoningai stabdyti bet kokį pokytį, nes tai trukda banaliai tam žmogui asmeniškai. Atsiranda tiesioginis individo sociumo interesų konfliktas, tai jo, visi gali sakyti ne, o kai reikės dėti parašą sutartį ar gyventi ar negyventi, visi uždės taip noriu gyventi ilgiau, dauguma. Tai va, tai čia toks yra konfliktas. Ačiū. Aš turiu šiek tiek susijusio klausimą apie įpročius ir discipliną. Niekaip negalėjau prisiminti, kur aš girdėjau, kad jūs kažkur tai sakėt, kad įpročiai, kasdieniniai, rutininiai, dažniausiai yra svarbesni negu kažkokie tai vienetiniai ryškus įvykiai žmogų gyvenime. Neatsimenu, kur jūs tai sakėt, tai vat aš tiesiog norėjau pasiklausti, kokie jų rutininiai įpročiai yra svarbus. Aš nežinau, ar skaityti naujienas ar ten ar kažkas tai, ir kaip jums pavyko tos svarbius įpročius išsiugdyti. Jo, labai geras klausimas, jo viečia ir asmeniškai, ir verslą, ir visa kita. Tai pirmas dalykas – tezė. Jo, tikrai. Yra motivacija, yra disciplina. Disciplina yra laisvė, disciplina yra galia, disciplina yra jėga. Motivacija yra nedaugiau negu šauliukas.
Jo, tai tu geriausiu atveju gali išnaudoti tą labai trumpai degančią discipliną, yra maratonas, tu nubėgsi belekiek. Motivacija yra sprintas, tu labai greitai nubėgsi, bet 100 metrų. Tai ilguoju laikotarpiu, nors kiek ilguoju, netgi metų, sakysime, vienu metu, tai tik tai disciplina gali išvežti kažkur tai. Motivacija veikia taip, labai sumotivuotas, po to mažiau, po to daug ir gestanti, neišvengiamai. Stipri motivacija veda į kažkokį tai mažą tašką ir mano atveju labai greitai. Labai greitai. Užsidegu, žinau, kad jo, kad vat, bus obsesija ten mėnodų 3. Žinau, kad jeigu spėsiu kažką nuveikti, nesudegama tą sumą pasieksi. Tai tas ir liks, kitaip 3 mėnesiai šiandien nebus. Stipri, bet labai trumpa energija. Disciplina yra sisteminiai laipteliai viršų. Sisteminiai, laikas po laiko ir nesvarbu, kuo matuoji, vėlgi sveikata, karjera, pasiekimai, verslas, disciplina yra, o jinai tiesiogiai susijusi su įpročiais, tiesiogiai. Galingesnė energija, brandolinė, nu ir nu, gal dujos, jo dega labai gražiai, bet trumpai. Tai to laikausi ir ta šventa. Man patinka ta filosofija, kad disciplina yra laisvė. Yra stipresnė laisvė, negu nedisciplinuota. Atsiprašau, čia tema. Man vat, įdomus dalykas, nes teko domėtis apie vat, būtent tą patį principą disciplinos ir motivacijos ir trumpalaikių tų darbų, kaip pavyzdys yra tas prieėjimas prie darbo, kada yra sprintai daromi. Pavyzdžiui, ten kelių savaičių, mėnesių sprintas ir jis, sakykime, gal labiausiai ir laikosi ant tos motivacijos. Ir toks principas negali būti taip pat sėkmingas tam tikro individo atžvilgiu. Man atrodo, kad tai labai stipriai gal reikia žiūrėti į pačią asmenybę. Disciplina vienareikšmiškai gal toks yra labiausiai, nu ne tai, kad gal paplytas, bet aiškiausiai išreikštas dalykas, bet jeigu žmogus sugeba sukoncentruoti visą savo jėgą į vieną tašką ir padaryti ten stiprų proveržį, argi tai negali būti taip pat kaip sėkmės pats darbo principas. Vėlgi, greičiausia, realiam gyvenime nėra labai ryškių ribų. Jo, tai sisteminiai sprintai įvesti į disciplinos rangą ir kropščiai prižiūrimi visai gali būti long term kaip disciplina. Nes tu supranti, kad kiekvienam proveržiui tau kažkiek energijos yra, tu žinai iš anksto, kad jinai užges, dėl to irgi negali būti iš principo. Bet vėlgi, sistematiškai priversti save kolektyvą, kompaniją, ten kas mėnesį, savaitę ypatingai greitai bėgti, po to 3 savaitės atsipalaiduoti, savaitę bėgti, nu tai čia intervalinį treniruotę gaunasi niekas daugiau. Tai vėlgi, nėra tokių bliurių ribų, nėra. Arba yra kažkoks derinys, yra harmonija, bet vėlgi mes išskiriam kategorijas, kažkur tai jų derinimas yra kiekvieno atskiro scenarijos sprendimas. Bet vėlgi, grįžtant prie jūsų klausimą, o kaip ugdyti discipliną? Tai gera žinia. Kad kas sekantis laiptelis yra daug lengvesnis. Kodėl paprastai žmonės nepasirenka, pavyzdžiui, paklaus žmogaus, kuris nepripratęs bėgioti. Nu, pradėk kasdien bėgti po 10 km. Sakys, nusišaukti lengvi, nes pagal ką žmonės vertina, pagal tą pirmą dešimtuką, kuri nepasiruošusiam žmogui yra prabėgti neįmanoma. Tai va tas nepasiruošinas, nežinomybė, neįvertinimas. Kad ir kaip sunkiai bebūtų, bet pasikartojantis daiktas turi tendenciją tapti netgi nematomu. Pagal ką galiu teikti, tai šiais laikais nu, susiruošti kartais užsienyje troleibusų pravažiuoti valandą, man yra, nu sorry, bet pasiruošimas moralinis, psichologinis, nesakau, kad trauma, bet sunkoka. Bet kai paminė studentavimo ir mokyklos laikus, kai kasdien ir netgi nepastebė, ir ne valandą, o 2, man užtrukdavo iš Pašilaičio iki Vilniaus universiteto daugiau negu valandą, su 2 persūdimais, nes per visą miestą, atgal tiek pat 3 valandas iš esmės ten troleibusė stovi. Ir to nepastebi visiškai, nes darai sistematiškai. Tai vat, pirmas dalykas, kurį reikėtų vertinti, tai bet koks įprotis, vėlgi, bėgimo ar save priversti ten kažkokį darbą padaryti, ar bet kokią rutiną įvesti, kai tu keletą pirmų kartų priverti per motivacijos energiją tame tarpe. Per kitokią, per valios stiprumą ir panašiai, kaip priverti, kas sekantis yra paprastesnis. Ir visai neužilgo ateina laikas, kai tu to nepastebi visiškai, va tiesiog nėra. Nei pastangos, nei nieko. O toliau ateina laikas, kai tu atvirkščiai jau esi priklausomas. Pabandyk jau bėgikui pasakyti, sorry, bet šiandien nebėgsi 10 km.
Jo, tai va, tai to žmonės neįvertina, jiem atrodo, jeigu pirma pastanga va tokia didžiulė neapčiopima, tu duda visą gyvenimą, vėl nes tada kuo gyventi. Tai čia apie įpročius, tai du dalykus matyti reikėtų įvertinti. Kiekvienas korekcija savęs, o įprotis yra stipri korekcija. Nes kai nori savyje pakeisti įprotį, nu, tai yra stipri korekcija, kuria atsiliepia visam gyvenimui. Tai ypatingai pasverti, ar tu tikrai sveiku protu sutinki sumokėti tą kainą, atsisakyti kažko kito, ten sistematiškai kažką prarasti, sistematiškai kažką įdėti, investuoti ir panašiai, padauginus iš, vat, iš esmės begalybės, nes įprotis yra nedienai daromas. Jeigu atsakymas taip, man tikrai to reikia, tada, jo, tada va, trumpoji energija yra valia ir motivacija. Bet jeigu tos energijos užtenka užtvirtinti įprotį, tada viskas automatiškai. Jaugi, čia labai abstrakčiai ir paprastai, bet šiaip daugumą atveju padengia. Taip, tai gal dar galėtumėte išsiplėsti, kokie jūsų yra svarbiausių įpročių? Ja, tada vis klausimą buvo, kokie jūsų svarbiausios, jūsų sėkmė kokios rutininės. Jo, tai yra tosai dalykas, kurį aš vadinu šventą trybą. Bet nieko bendro su religija neturi. Ir prie išvada, kad yra miegas. Man reikia 9-8 yra minimum taškas. Yra mityba, ką tu valgai, literally, tas tu esi. Ir yra, aš vadinu sportu, bet kai aš sporto universitete Kaune pasakiau sportu, sako, baig, čia yra maksimum aktyvumas ir sveikatingumas, nes sportas yra didysis sportas. Tai dėl to termino dabar nesu tikras. Bet 1,5 valandos kasdien must, kasdien. Tai vat, miegas must, maistas teisingas, vėlgi, praleisiu tą dalį, kas yra teisingo, 2 ir aktyvumas 1,5 valandos kasdien yra must, viskas. Tai ką be planuoji, nu, aš nesu visiškas fanatas, ten, jeigu jau aplinkybės iškrenta, aišku, ten nu, nereikia visiškai susispirti, bet šiaip prie visų kitų vienodo, kasdien tą tiesiog išskiri ir visą kitą pagal laikutinį principą. Ir aišku, pereiti į tokį ritmą, yra sunkokai, nes ypač jaunystėje norisi aukoti miegą, nes supranti, kad fiziškai daugiau valandų daugiau pasieksi. Na, aktyvumas visiškai nesupranti, o kodėl jo reikia, nes visada mokykloje bent jau mane mokindavo, kad sportas yra sveikata, o kaip paauglys ten ar jaunas, kai sveikatos ir taip sočiai, organizmas viską kenčia, tai kokio velnės čia dabar ten tą valandą ar kažkiek sportuosiu, nes ir taip sveikas. Daug vėliau atėjo supratimas, kad labiau tai yra emocinė gerovė negu fizinė. O valgai, ką valgai. Tai vat, sakysime, toks atskaitos taškas ir tą pakeisti realiai visam laikui, ne dienai, ne dviem, yra sunkoka. Tai vat, tuos prisiversti, sakyčiau, kuo anksčiau tą pasiekti, kad va, šitie trys gauna garantuotai. No matter what, dėmesio, resurso, laiko, pastangos, visa kita. Susidėlios, tai šitą be abejo labai anksti išskiriau. Na, yra kiti, sakysime, tokie ten mikro įpročiai, vėlgi darba, man patinka tas dalinimas. Nėra sunkaus ar lengvo darbo. Yra darbas, kurio norisi ar nesinori daryti. Jeigu norisi, tai ir sunkus lengvas. Jeigu nesinori, tai ir 5 minučių gali tempti metus ir nepadaryti. Bet vėlgi, išeinu iš to, kad nors kaip tu vėlgi pasirinkai mėgstamas rytį, nors ką tu optimizuoji, visada lieka. Didesnis, mažesnis gabaliukas to, ko suprantas protą, kad nenori. Prokrastinacija yra toks terminas. O kūnas visi pusiškai priešinasi. Ne, nenoriu. Pas kartais to nesuvoki, nes ranka automatiškai keliant dar toliau atidėti. Čiagi svarbi priežastis ir panašiai. Tai va, tai yra begalė, tu sakysime, mikro kažkokių įpročių, ten skirti kažkokią tai laiką, vėlgi turi įpročių, jeigu kažkas darbas nepatinka, tai jisai persikelia iš taskulės, kai kalendorių. Nes kalendoriai, kai jau ateina laikas, ne šiaip kas arba task, nes taskas neturi deadline'o tam tikrą prasme. Nu, reikia padaryti ir viskas. Bet jeigu nenori, tai tada niekada reiškia. Iš patirties, žinau. Bet kalendoriu jau dažniausiai jau ateina tas kitas suvokimas, kad sugriausiai kalendoriu, tai iš esmės viskas. Šiandien kalendorių sugriovė ir rytoj tėvynę pardavė. Tai tas jau labiau motyvuoja, tai tada, kai įkali, nu dažniausiai perlipė tą nenorą. Tai yra vėlgi tų mikro, sakysime, tokių įpročių, kur savo eilę visą kitų prisigamini ir tada jų visuma, įpročių visuma, kiekvienas iš jų atskiras turi mikro poveikį, bet jų visamai per laikotarpį daro daug didesnį pokytį negu bet kokia hipermotyvacija. Tai toks ir pastebėjimas. O darbo valandos jūs esat griežtai apsibrėžęs, ar vis tiek dirbat kartais visai
bet kada visą laiką? Tai pradėsim nuo to, kad vėlgi irgi tezė, kad šiais laikais aš nelabai netgi sakyčiau, galima atskirti darbo, pramogų, socialinės veiklos, sporto ir kitas pramogos. Tezė, galima labai daug veiklų ir įskaitant įvairių rūšių derinti tarpusavį. PVZ, jeigu bėgi ir klausaisi knygą, ar ten abstraktą, ar dar kažką, tai tada tobulai įsisavinti bet kokią informaciją skaitant darbo. Tobulą. Pavyzdžiui, kontraktą šiaip skaityti nuobodu, realiai nuobodu, nu, realiai fiziškai nuobodu. Bet jeigu bėgi ir klausaisi, tai vat smegenys turi tokią savybę, kai sportuoja, nemiega. Nu, taip yra. Tai tada gali išklausyti ir giliau suprasti, irgi tezę, jau ką kontrakto skaityti iki paskutinės raidės, ką besakytų teisininkai. Taškas. Tai va, tai sorry, čia iš tų nemalonių dalykų, kur reikia priversti save padaryti, bet kadangi pasekmės gali būti skaudžiausios, tai va, nori, nenori, reikia tiesiog tą padaryti. Ir jeigu tingi sėdėti prie kom, ne tik tingi, organizmas nepriima. Ten 10 puslapio vat, akis viskas užmiega. Tai per yra dabar sočiai apsų, kur ten galėjom MP3 padaryti, ten labai greitai iš bet kokio teksto, tobulai skaito dirbtinis intelektas geriau negu žmogus. Tai va PVZ tiesiog pavyzdys, kad tau reikia perskaityti, sumeti, žinai, kad va, ten per savaitgalį nubėgsi ten 3 valandas, kaip tik apimties tai yra tokios, ar čia darbas ar nedarbas. Vėlgi, prie irgi tokia įdomia išvada, kad mąstymas va tiesiog, nes va, nekuo nenutrauktas. Jo, nei naujienų skaitai, nei prie teliko sėdė, nei ten vairuoja kažką tai dėmesio. Va tiesiog grinasis mąstymas yra stipriausias instrumentas ir verslė ir gyvenime. Nes bet kokį klausimą, bet kokį, tu gali arba greitai atsakyti, arba, nu, žinai, yra skirtingi terminai, pamedituoti. Psichologai sako, kognityvinį insightą pasiekti. Atsiprašau. Bet esmė yra tame, kad jeigu tu turi bet kokį klausimą, nesvarbu, ką padaryti, kaip nuspręsti, kokią ten parašyti, nesvarbu kokį klausimą. Jeigu, tarkime, bėgi ir valandą nieko kito nedarai, tiesiog vat, svarstai tą linkmę. Vat tiesiog. Tai tau 100 kartų geresnis sprendimas ateis po tos valandos. Ekspauzinis save, tiesiog nieko nedarai specialiai. Daug geresnis sprendimas ateis, negu va, tiesiog pasėdėjai 5 minutės, nu reikia tai padaryti, arba ten paguglinai, kiti taip daro taip. Vėlgi, tai va toksai galvojimas iš vienos pusės apie nieką, visiškai apie nieką. Va tiesiog tema, klausimas, laisvės asociacijos bėgimas, viskas. Tai ar tai yra darbas ar nedarbas? Nes galiausiai ateina sprendimas, kurio tu darbe nepasieksi ir niekas tau nepatars per 10 metų gal. Tai kai kurios veiklos puikiai dera tarpusavį, puikiai. Ir jeigu tu moki sujungti, tada dingsta tos rybos, darbo valandas, nedarbo, bet jų nėra tiesiog. Yra organiškas, vientisas gyvenimas, kur tu jau pasirinkai kokius svorius suteikti. Vėlgi, ar tu mastai labiau kokią ten sekančią augalą savo ofise pastatyti, kad būtų užbaigta kombinacija. Ar tu galvoji vėlgi, kaip ypatingai sudėtinga ten kokią dilemą išspręsti, kai yra ten 3 šalys ir liktai, nu, niekaip nesusijungia. Tai darbas ar nedarbas. Tai tezė, nėra tokių bliurį barjerų. Ir kartais nedarbo valanda poilsio, stipriau tau darbą pajudinai priekį, negu vat, ofisas, ten šlipsas ir kompas. Aš dėl tokio klausimą dar turėjau, jūs prieš tai kalbėjote ryškės apie naujienų sėkimą, ar ne, ir apskritai, kad reikia pačiupinti tam tikrus dalykus, ar ne, kad suprasti. Aš pavyzdžiui, nežinau, aš labai daug, pavyzdžiui, dabar informacijos paskutiniu metu pats rebi tiesiog, nes ganėtinai labai labai gražiai sufiltruota, sudėliota man ir viskas tarsi labai fainai sukrenta. Problema yra kokia? Dažniausiai, kad nu, tu neturi, sakykime, ką tu gauni, tu, pavyzdžiui, tuos dalykus tau reikia išsilukštenti. Yra, sakykime, kažkoks tyrimas, yra okei, čia įdomi tendencija, gerai, kaip atliktas. Mhm. Ir tada tu pradedi gilintis ir ten yra visa šusnis, sakykime, visas darbas, aprašytas, visa kita, taip toliau. Ne? Tiesiog kaip pavyzdys. Kiek, pavyzdžiui, pats prisimti tokius dalykus, gilinatės, ir kiek verta ieškant vat, naujų dalykų, ar ne kapstyti, tikrinti, žiūrėti, ar tai yra toks taip labai aiškiai atsisveriat iš karto, jau, tursi, kur verta daugiau pasigilinti, kur ne, ar ir, tursi, ir kiek giliai kapstotis tokius dalykus, tikrinat, nežinau, pats pasibandot ar panašiai. Tai, aišku, labai priklauso nuo objekto. Vieną naujieną sakai, nu šiaip įdomu legitivity,
Jo, grįšiu už 10 metų. Aš apie jūsų būtent. Jo, tai iš... Jo, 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 tai šitas dalykas. Aiškiai, tas dalykas, ta sekundė, kai aš va, perskaičiau, gal tas 10 sekundžių, kai perskaičiau TechCrunch'in, vienas iš mano šaltinių mėgstamų, kad OpenAI pristatė developer interface'ą ChatGPT, kur ne tu rašai, o per API'są tai pasiekiama kompui. Čia dar kitas lygmonės, tu fiziškai gali tik tai tiek parašyti tam kompui. Tai kai klausimas gali užduoti tas pats ChatGPT, pats savo atsakyti, panaudoti, vėl paklausti, vėl atsakyti, tai tada be tavęs žmogus dirba, ne žmogus, o robotas. Tai kitaip, kaip per API nepasiekėjame, tai va, per tas 10 sekundžių aš vaitlistėjau buvo. Ir kai man atėjo pakvietimas ten po mėnesio ar kažkiek tai realiai tą API panaudoti, viskas, 10 valandų kodingo. Va tiesiog viso scenarijų, o ką jisai gali, o jeigu jo paklausti tokio dalyko, kaip atsakys, o jeigu pačiam, ta prasme, čia matyt vidinis interesas jau tau sako, vidinis, nes kito rodiklio nežinau, kur verta 20 valandų ir labai giliai nusileisti, kur verta tiesiog užregistruoti kažkur pasąmonę ir pasakyti nu įdomu, tai va du spektrai. Longevity, jo, perskaičiau tą naujieną, pasitikrinau tik tai šaltinį ar patikiu, nes šiais laikais nepatikrinus šaltinio aklai nieko negalim pasitikėti. Ir tai, jeigu yra patikimas šaltinis, ir tai ne visada galima. Bet anyway, tai tik tai taip toli nuo jo, kad patikrinau, kad nu, patikimi šaltiniai, bet viskas. O tą sekundę, kai OpenAI pristatė developer, tai prasidėjo 20 valandų nemažiau. Va ir palyginimai. Bet vėlgi, tik tai tą padarius, tik tai suvokas. Pavyzdžiui, aš bandžiau testus asmeniškai. Žinote, yra tie logikos vaikų testai. Petras yra Jono draugas. Jonas yra Suzanos draugas. Suzana yra to draugas, o tas to nedraugas. Žinote, tie loginiai klausimai keletą lygių. Tai mano išvada, kad mane žavė ne tai, kad jisai žino viską. Ir Wikipedia viską žino. Mane žavė, kad moka sujungti. Ir aš negalėjau jo feilinti į logiką. Tai reiškia, kad jeigu ten informacijas yra bilijonas, bet išvadų galima padaryti bilijonas, tai bilijonas. Jo, jeigu atskirai Google'as žino, kokia yra Gedimino gatvės trukmė, ir atskirai žino žmogus greitai, jisai vis tiek nesujungs, per kiek aš praeisiu iki ten. Jisai atskirai žino du dalykus, bet jie nesunkti. Tam skirtas dalykas. O OpenAI sujungs. Tai principialiai kitoks, va. Čia aš vadinu kvantinis šuolis, kai yra pasikeitė kokybė, tai kai aš suvokiau, kad jisai gali ne tik tai viską žinoti, bet ir gali sujungti tą, ką žino, ir giliau negu aš galiu, ta prasme, kartais gauni atsakymą, supranti, kad atsakymas tai protingas, bet tu jau jo nebesuvoki, nejaukauju, ir tada toksai mix feelingas, nes iš vienos pusės tą beigiškumą ir ribotumą pradedi jausti, kad viskas jau atėjo laikas, kad jau žmogus nebeprotingiausias, iš kitos pusės toksai begalinis žavesys, o blemba, kiek čia galima visko su to padaryti. Tai va, tai čia atsakymas, kad jo, priklauso nuo to vidinio draivo, bet kartais nori praktiškai iki milimetro ten viskas suprasti. Bet vėlgi, tada, kai pakalbė, tarkime, ten va, per diskusiją buvo konferencijai, kai pakalbė žmogum, kuris tik tai antraštė perrašti, suprantu, šitas neatskirs. Ta prasme, atis startupas pasakys, metu šitą amžiną variklį, nes čia GPT powered. Ir lygiai taip pat mes, ta prasme, tik tai tada tu matai spalvas ir tik tai tada tu gali suprasti, o kas iš tikrųjų vyksta. Aš turiu klausimą dabar apie verslus. Nes jūs sakėte, kad gaunate daug užklausimų iš tam pradinčių startupų ir šiaip verslų. Man šiaip įdomu, kokias gal esate, kas mąstymo klaidas iš pradinčių versininkų pamatęs arba... Labiau elgesio, nes mąstymo ten nėra, ten šablonas pagal kurį. Nu, aš nenoriu nužeminti, bet jo, bet ten mąstymo labai mažai, ten elgesio yra labai daug. Jo, jeigu įdomu, tai šiaip labai nemažai yra pagal mane tipinių klaidų, tai sakysime, per karalius visų klaidų yra tikėti, kad idėja yra viskas, o executionas yra, va taip, nupirksim, tuos kešą ir nupirksim. Čia dažniausia klaida, kad iš principo, jeigu žmogui nors kokia mintis ateina, tam žmogui atrodo, kad čia yra genialiausia iš visų laikų. Vien dėl to, kad man atėjo. Ypač kaip... 99%. Wow. Okay, aš jau galvoju, jau pradėjau. 99. Nu vėlgi, išeinu iš to, kad jūs jau ten trečią ar ketvirtą pakopą pasiekė, tai negalioja vėlgi vidutiniam žmogui. Ir šiaip, kuo pirmesnė idėja, tuo fantastiškesnė jinai atrodo tam žmogui. Tai vidutinis įsitikinimas, aš kaip pelenį laukiu idėjos,
krenta idėja, kur man pasirodė fantastika, viskas, jeigu man duotų daug resursų, tai aš būsiu karalius. Nežinau, šablonas, kur realybė yra visiškai atskirai, idėja yra kaip smėlio, pasirink bet kokį ir bet kur, bet šiuo metu aš esu ultraproduktyvistas. Produktyvistas reiškia, kad parodyk produktą, man fiziškai rankytėm pačiupinėt, ir tik tai tada pasakysiu tikiu, netikiu, visa kita visiškai yra neturi reikšmės. Kas tu, koks tu, iš kur tu, ką turi, kokį resursų prašai, bet nesvarbu. Vėlgi čia palyginimą, kurį naudoju, jeigu pas mane ateis dailininkas ir parodės. Visi pasakoja, nu jo, duok man drobės, duok man teptukus, duok man spalvas, nupiešiu genialiausią pasaulį. Bet jeigu ateis ir parodys ten Salvatoras Dali, pasakysiu, vau, tikiu. Jeigu ateis ir brangiausius dažus sudėlios, bet tu matai, sorry, bet produktai tai nėra. Tai va, dėl to šiuo metu mano vienintelis kriterijus, okay, o parodyk tą fiziškai, kaip tas atrodo. Tai gali būti ten trijų puslapių, nežinau, ten mikro kažkas tai dalykas, bet vėlgi, po kurio laiko tu gali atskirti, kas yra tobulo, kas nėra tobulo. Tai, bet čia yra executionas. Nes nežinau, kas ragavo ar neragavo užsakomą bet kokį apsą padaryti, tai tu gali belė kokią agentūrą, belė kur pasaulyje, belė kiek pinigų sumokėti ir gauni valdišką. Ir nu nors ką tu padaryk, nu nėra būdo priversti, nežinau, su baudom, su makro pinigais, nu nesu kuo. Vat tiesiog, nu aš nesuradęs ir vėlgi jau tikrai sako startupai naivuoliai, jeigu sakote, kad va jūs sugalvojate stebuklą ten, nu apsų nupirksime, va agentūra yra rašo, va čia sakau, didžiausias absurdas. Nes nesvarbu pinigai, va tiesiog, pagal užsakymą iš viso netikiu, kad nors kam nors ką pasakys, tai blogiausia tai bus toksai mikro. Bet jeigu parodai produktą, kurie dušiai įdedi, tai tada pačiupinėjus pasakai, jo, va šito tikiu. Tai čia yra pirma, yra visa eilė, bet sakysime, dar viena eilė irgi, tarkime, šiais laikais gal 90% finansavimą priima kaip siekį. Jo, tai toks įspūdis, kad startupas egzistuoja tam, kad gauti fundingą. Ir kuo, aš sakau, kuo žmonės nesupranta, tai kuo daugiau pinigų gaunate, tuo ilgesnis kelias tarp jūsų ir pirmo jūsų pinigų. Nes iš esmės tai yra skola, kurią privalai gražinti, tik tai tada gražinus tą skolą tu galėsi pradėti. Tai užsikrovęs ten 10 milijonų, reiškia, sorry, bet pirmieji 10 milijonų uždirbti bus ne tavo. Ir taip toliau, jau nekalbu apie tai, kad didieji pinigai labiau demotyvuoja ir sugriauna kompaniją, negu motyvuoja, bet vėlgi vienas įsitikinimas yra, kad kodėl startupas, nes galima finansavimą gauti. Čia kaip mentalitetas euro finansavimo. Projektus rašo pagal tai, kur pinigai. Absurdas. Pinigai šiaip seka pagal poreikį, o ne atvirkščiai. Tai, bet čia nacionalinė kažkada esi etapų profesija. Būtų pinigų, projektą surasim. Jo, tai tas sugriauna, bet vėlgi, kai yra valstybės pinigai, čia atskiras klausimas, nekomentuosiu, nes labai nepatiks. Bet kai yra privatos pinigai, tai jie netokie durni kaip valstybiniai. Tai sako, sorry, bet sorry. Ir tada gaunasi, išvada yra, kad blogai pristačiau, reikia blizginti prezentaciją. Ir užburtas ratas. Tai viena iš sisteminių klaidų, sakyčiau, tą, ką iš tikrųjų ištingiuosi išverti, jeigu retkarčiais ten vienas iš tūkstančio matosi, kad produktą daro dėl produkto, dėl obsesijos, dėl noro, dėl šito, tai va tada sakai, wow, okay, čia yra ten davinčias, ar čia yra daly, šitą aš noriu prisidėti, nes nu, tikrai po kažkiek laiko pradedi labai greitai pastebėti, kur ateina va, finansavimas dėl finansavimo. Tai viena iš dažnų klaidų iki šiol, ir nesvarbu, kiek tu sakai, bet nu, taip žmonės elgiasi. Šiaip nemažai tu yra iš tikrųjų, bet nu, noriu taupyti laiką. Jo, jeigu galima, tai amžinybė, sakykime, už ten 10 metų ar kiek, ar ne, kada jums atrodo bus tas taškas, kai būtent software produktus kuriant nebereikės techninių tų įgūdžių ir žinių, naudojant opiniją ar kažką panašaus? Vėlgi, nėra juodai baltos ribos, nėra. Kai aš rašau šiuo metu ir čia ir dabar kodą, jau dabar 70% kodo rašo į Copilotas nuo Microsofto yra tobulas produktas. Tai tu rašai žmogišką kalbą komentaruose, žmogišką. Noriu sukurti dombazę. Žmogiškai rašai. Ir gabalas kodo, kaip tai atrodo, kodo prasme, kur tiesiog įkeli ten kintamasis ir viskas. Tai jau dabar sakyčiau,
jie deklaruoja 70% across the board, ta prasme, ne tik tai aš toksai unikalus kažkoks, tai kitoks, bet jie deklaruoja, kad visur. Tai šiais laikais, sakyčiau, programuotojas dingsta, atsiranda klijuotojas, toksai terminas, kur tu tiesiog suklijuoji, kaip aplikacija ten iš tų laikraščių raidžių suklijuoji, jau nebereikia pačiam. Tai lygiai taip pat jau nebeprimamoma suprasti to kodo, kad jį galima būti naudoti, ar čia jau yra tas taškas, ar dar nėra. Tai vėlgi blurry line. Bet kad jau dabar esu matęs LinkedIn'e roliką, kai tu panaudojas vieną instrumentą, sakai, noriu ten e-commerce'o saito ir tau viskas gimsta. Ten nuo kodo iki HTML'o, iki formatavimo, iki paveiksliukų, iki gatavo saito. Tai žmogiška kalba pasakai, kas per saitas, blogas apie gyvūnius. Ir gimsta viskas. Tai čia jau yra ta riba, kur sakyčiau, nu, bet koks žmogus, bet ką sumastęs, žmogišką būtinę kalbą parašęs, jau gali tikėtis gauti kodą. Bet vėlgi, greičiausia bus nu, kažkur tai į tą teritoriją slystanti, o ne atfiksuoti. O kalbant apie investavimą, tai jūs į startuolius investuoja kaip angelas, tikriausiai, ne, ir tada Nextory Ventures, tai yra, kur jūs investuojate į tech stocks, prekiaujančius aičių biržuose? Vėlgi, yra tas umbrella, sakysime, tų visų instrumentų, tai Ventures yra labiau startuolius, yra tech fondas, yra Asia fond, neužilgo bus AI fond, tai tie yra listinguotos kompanijos, ten yra atviršiai jokių startuolių. Tai vėlgi, hipotezė kažkadais aš buvau pastebėjęs, turiu įpratį bankininkus valdančius portfelių daryti laikas nuo laiko auditą, tai buvau prieš ilgą laiką padaręs tokią įdomią pastabą, kad portfelių valdytojai dominuoja ne technologai, o bankininkai. Bankininkai žiūri PNL-us, jie nesupranta, nekodina ir nesupranta skirtumo tarp išpūstos Teslos ir tarp OpenAI. Ir mano ryškiausias gal buvo toksai pavyzdys, kur nu, tikrai, nu, nesakysiu, kad ginčias, bet tikrai man teko uždaryti sąskaitą. Tai yra vienas skandinaviškas bankas, neminėsiu pavadinimu, turėjo skandinaviško pobūdžio technologinį fondą, kuriame trečdalis buvo Nokia. Ir tuo metu Nokia PNL prasme buvo karalius. Pat karalius visiškas stokas eksponentį į viršų, ketvirtas brendas pasaulyje, dar vietiniai, suomiai. Ir trečdalis visų žmonių, ten tikrai 7-8 ženklai įmesti, visų žmonių tam fonde sėdėjo ir ginčia su bankininku. Bet developerių terpiai, jau metai, kai buvo pasirodęs iPhone'as, metai. Ir developerių terpė, Nokia buvo vadinama lavono be galvos. Zombis, viskas. Nes jokio developer attention'o nulis visiškai. Ne viena rimta nei korporacijos, ten Activision'ai, Electronic Arts'ai, nei pavieniai, va tiesiog va, ignoravo, nežiūrėjo. Tai kai metai, sorry, ne diena, metai ignoruoja development'as, o bankininkas sako, PNL'as gražus, tai nu tu turi ginčią. Kur technologas, sorry, bet laimi, nes jisai tame gyvena, o bankininkas, nu, mato ketvirtį paskutinį, kuri blizga. Tai čia va tokia išriškėjo skirtumas, kad valdytojam bent jau teko uždrausta duoti bankininkui, tada aš atėmiau asmenį, visą, kas yra tech sektoriaus, atėmiau, nes negaliu patikėti žmogum, kuris negyvena teke, ir vėlgi, fondų valdymas yra tokia, ar tu vieną centą valdai, ar tu milijardą valdai, pastanga tą pati. Tai čia ir atsirado gal tokia idėja, kad kadangi vis tiek tame sėdžiu, kadangi vis tiek mano pinigai tenai, tai kodėl tuo pačiu neaptarnauti svetimą. Tai čia ryškia iliustracija ir nebuvo didesnio kritimo vertės negu Nokios. O tai krito ta vertė ar šortinat Nokiją? Ne, aš nedariau šorto, aš tik tai longinu, aš niekad nežaidžiu tų žaidimų, bet kad aš visiškai išėjau iš to fondo išimtinai dėl tos priežasties, patariau. Kadangi žinojau savo pažįstamų, kurie turėjo ten nemankę svorį, patariu ir jie išėjo ir, nu, aš vertinu 8 ženklus, išgelbėjau jų. Tai tą padariau, bet aišku, ten kažkokio aktyvių, ten, ne, čia jau ne tas žaidimas. Sakykite, jeigu dar galiu, tai pinigai pagrindelį, jūs pritraukinėjate pinigus į savo fondus. Ne, tai modelis to hedge fondo klasikinių yra mažoji dalis, minimali privaloma yra tavo pinigų asmeninių, tiesiog, kad visada stengiasi laikyti nu, bent jau tiek pat, kiek stambiausias iš visų kitų, tam, kad akis žiūrėdamas sakyti, jeigu kažkas tai bus blogai, tai aš būsiu daugiausia praradęs. Tai labai, labai, labai suklijuoja investuotų interesas. Labai skiriasi nuo bankininkų, kurie sako, laimėsim tai kartu, pralaimėsi tai tu. Man jau sočiai va tokiu pasakymu. Tai jie motyvuoja bankininkus tiesiog ultra rizikingus
mesti, nes vėlgi, jeigu laimėsime, tai karalius baltas arklys ir sočiai pasidalinsime. Jeigu pralaimėsime, pirštą visada parodysi. Putinas, energija, COVID-as, whatever. Nėra metų, kur negalima piršto parodyti bankininkui, kas blogai. Tai filosofija visai kitokia. Aš galiu drąsiai žiūrėti į akis ir sakyti, jeigu kažkas įvyks, tai aš prašiu daugiau negu tu bet koks. Tai va, bet aišku, labai suvaržytos reguliacijom yra tie formalos instrumentai. Aš asmeniškai turiu milijoną kartų daugiau laisvės. Tai dėl to minimaliai privalomai miksuoja atskirai savais, bet filosofija, valdymas, žingsniai tai identiški. Vėlgi, kas man patinka investicijose, vėlgi, ar tu aptarnauji į centą, ar tu tam milijardai, iš esmės, pastanga visiškai nesiskiria. O jūs fondus neinvestuojate? Pas VC fondus, pavyzdžiui, jau registruojate? Ne, aš turiu asmenį portfelį, aš turiu už to ribų, noriu įsitikėti profesionaliai bankininko prižiūrimą portfelį ir aš čia Lietuvoje miksuoju su, vat, nu, iš esmės, kolegų pinigais. Tai tie yra tie Lietuvos masto tech fondai. Tai tik tai tiek apsiriboju, nes vėlgi visko nei ketinu, nei noriu prasidėti. Dar apie investicijas bendrai kalbant ir teko pasiklausyti jūsų nuomonės apie dabartį ateitį, kokia situacija yra dabar, kas bus, kaip su infliacija kovoti, apsaugoti savo pinigus. Kokia jūsų nuomonė yra dabar tą pasakymą, kad mes esam visko burbule ir kaip galvojate, kada bus blogiausias taškas ekonomikoje artimoje laikotarpyje? Vau, čia galima disertaciją parašyti. Tai jeigu norite, galite susiaurinti. Jeigu nenorite, aš galiu išrinkti keletą, nu, man ryškiausia krentančių gal tokių atskirų epizodų. Tai vienas dalykas, visi kalba apie recesiją, ko niekas nekalba, bet kas yra iš tikrųjų, tai recesijos priežastis yra valstybė su savo palūkanų politika. Ne dėl to recesija, kad COVID-as ar kad valstybė lėtėja ar perkamiai, palūkanos lėtina ekonomiką. Ne aš pasakęs, ne aš atradęs, 100 metų visi ekonomistai tą žino. Tai yra smėlis į laikrodį, aš vadinu. Bet tai yra politikui vienintelis kelias kovoti su infliacija, nes kai tu žmogų priversi už būstą mokėti nebe 500, o 2000, tai tada jis neis į parduotuvę pirkti kitų daiktų ir paklausos sumažėjimas neišvengiamai veda prie kainos mažėjimas. Tai toksai gyvsidabrių gydymas kaip viduržį taikė, apsiramina kažkodėl. Pacientas ir viskas. Karštligės nebėra, nereikia, ne ten kažką apsiramina. Nu, tai reiškia gyvsidabrių daugiau duosim. Aš labai ciniškai išneku, nes didžiausiai išdūrimo atsiprašau nėra žmogus gyvenime, negu finansų valstybės sistema. Tai dėl to turiu tam tikrą emociją. Bet anyway, tai recesija ne dėl to, kad viskas blogai, ar karas, ar resursai, ar žmonių per daug, ar kažkas per blogai. Dėl to, kad sąmoningai valstybė žudo tą ekonomiką. Prižudo šiek tiek, pridusina ten pakėlus, ai, dar kvepuoja kažkiek tai. Nu, dar pridusinsim, dar kvepuoja. Keistai, bet vat, pažiūrėkite paskutinių pusmetio, ko labiausia laukia investuotojai, kokio signalo. Kad jobless reportai Amerikoje padidės. Jo, tai bedarbių pasidarys daugiau ir investuotojai sako, hallelujah, čia yra geriausia žinių. Kas yra absurdas. Kuo daugiau žmonių neturi darbo, tuo investuotojai laiko geriausiu iš įmanomų signalų. Nes ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tai yra valstybės jau signalas, kad pacientas jau pradeda dusti. Ir jau laikas kraniuką, sorry, bet pristabdyti. Nes jeigu vis dar jobless reportų yra mažai, tai reiškia, pacientas dar kvepuoja per gerai. Dar galima įpridusinti. Ir reiškia, palūkanų lauk didėjimo, o vėlgi palūkanų skolinimuose tiesiogiai tai yra svarstyklės, ta prasme viena kita pusė. Tai yra absurdas, akcijų rinkos, investuotojų pinigai. Gerėjimas yra susietas su tuo, kad pacientas jau beveik nebekvepuoja. Tai sorry, bet valstybės politika yra davesti pacientą iki beveik reanimacijos taško, nes tai yra lokalus maksimumas sumažinti infliaciją. O kas yra infliacija? Kainų kilimas. O iš kur jinai atkilo? Tai dėl to, kad žmonės galbūt jaučiasi per daug agresyviai dėl to, kas dedasi rinkose ir per daug yra pinigų sumesta ir viskas per intensyvą. Ne. Iš valstybės. Dėl to, kad valstybė spausina per daug pinigų. Jūs norite pasakyti, kad čia yra zero sum game, iš esmės, kuo daugiau. Per COVID-ą Europa padidino pinigų kiekį trečdaliu. Tai ne tik Europa. Trečdaliu. Aš Ameriką nežinau tikslaus kiekio. Europa, žinau, trečdaliu per 2 metus
pinigų kiekis Europoj padidėjo trečdaliu. Autofin ir barstomi visur. Ir tada visi kalti aplinkui dėl to, kad atėjo efektas po kiek laiko. Nes reikia šitam subsidijas, šitam dotacijas, nes kitaip, kaip tu užrakinsi žmogų ir neduosi atlyginimo? O ko vedė tai? Nu kaip kitaip? Tai tu barstai pinigus, nes politikui vėlgi tos laisvės ir nepriklausomybės, kurią turėtų turėti Centrobankai, seniai nebėra. Centrobankas ir Lietuvoj. Centrobanko vadovas, sorry, bet prezidento žmogus. Visada. Ne savarankiškas, ne kaip teismas, nepriklausomas, kaip turėtų būti. Bet politikų žmogus visada ir visur. Tai tos nepriklausomybės, tarp kitko, paskaitysite mandatą Centrobanko Europos, paskaitysite mandatą Centrobanko Amerikos, uždrausta Centrobankui turėti daugiau negu 2% infliacijos. Nes tai yra tas nuskausminimo greitis, kurį vis dar toleruoja paprastai šalis. 2% niekas netelpa, netgi straipsnių, netgi užuomenos, netgi žodžio nėra, nei politikai, nei bankai, nei Bloombergai, nei Valstrytai, niekas nerašo. 12, kad tai yra tiesiogiai, atsiprašau, nusikaltimas. Įstatymas 2, padaryta sąmoningai. Sąmoningai, tu negali prispausdinti trečdalį daugiau pinigų ir tikėtis 2% infliacijos. Absurdas. Tai va, tai tada tas praeina ciklas, kai tų pinigų jau pasiekė gatvės, nes praeina metukai, kol pinigai apsisuka, nes jiegi nedovanoja žmonėm. Jie dovanoja bankams, bankai investuoja tą patį stokas be proto auga, ten bla bla bla, tai pinigai nepasiekia žmonių. Tada stokas auga, žmonės prisisamdo už free cash'ą, tada moka atlyginimus, tada tik tai gauna žmonės ir tada eina gatvės perka prekes. Tai metukai, metukai free money, tai tada ateina laikas sorry, bet reikia mokėti. Tada infliacija, tada galva, o kaip infliacija, nu gyvsidabriu. Tai tas ciklas yra netiesioginis, neskaidrus mokestis, kurio valstybė pataiso laikos nuo laiko savo padėtį. Va čia yra infliacija. Fedas kitaip nieko atsipa savo mandatį turi žiūrėti nedarbo lygį. Tiesiog rūpintis, tai toks, sakykim, balansavimas galas, nes jeigu COVID-as ekstremalų šokas ateina, ar ne, tai daugelis žmonių taip neteks savo darbų, daugelis verslų sužlugs ne dėl kažkokių fundamentalių trūkumų, bet dėl to, kad jie negalėjo vykdyti jokios veiklos, tai ir bankai turėjo kažkokią alternatyvą, negu kad... Tai kad niekas nebankrutavo. Dėl to, kad spausdinami buvo tie pinigai. Tai Fedas, jeigu turite omeny Ameriką, tai Fedas turi dvigubą mandatą. Taip. Europa neturi dvigubo. Taip, tai aš apie... Europa tik tai vieną turi mandatą. 2% sorry ir taškas. Viskas. Čia įstatymai kalti. Čia, ta prasme, jie neturėtų turėti pasirinkimo. Ta prasme, jiem turėtų būti uždrausta ir tą sekundę, kai jie pasirašo kitaip, sorry, bet kalėjimas. Nes čia yra vagystė didesnių mastų, negu bet koks vagis, kuris bet ką pavogė. Čia yra, sorry, bet trečdalio kešo pavogimas iš šalies, iš kontinento. Ar jūs nesutiktumėt, kad per COVID-ą reikėjo kažko panašaus, kaip tas pinigų spausdinimas? Ar buvo kažkoks alternatyvus sprendimas, kuris leistų išgyventi? Dabar čia labai labai kitaip, vėlgi, aš vieną nukreipį padarysiu, po to grįšiu, bet jaučiu paskutinis svarį klausimas, nes jau laikas. Tai nukreipis buvo į tai, kai prasidėjo COVID-o represijos, aš vadinu represijom, sorry. Tai kilo klausimas, kad sorry, bet tai nekonstituciška. Ir tame tarpe Vilniuje, tame tarpe Lietuvoje, tikrai neminėsiu pavardžių, bet daug teisininkų, kurie sako, kas per nepaprastoji padėtis. Ir visi apeliuojate, užrakinote, surakinote, apribuojate konstitucinės laisvės, judėjimo, mokslo, darbo, konstitucinės, kur joks įstatymas negali apribuoti, sugalvoja nepaprastą padėtį, sugalvojus, jos nėra. Įstatymai yra karo padėtis, yra ekstremali situacija dėl ten pandemijos, visa kita. Viena įveda Seimas, kita prezidentas, nėra vyriausybė atėjo ir pasako, sorry, bet nepaprastoji. Nu, nėra tokio dalyko, ir buvo, bet visos prielaidos, priemonės taikomas buvo apeliuojant į tą ale nepaprastą padėtį. Ir visiems, nu, čia verslą uždarė, man restoranų uždraudė dirbti, man apribojo judėjimą, negaliu tėvų aplankyti Kaune. Nu, ale tipo nepaprastoja, nu ir visi tyli. Tai atskirai klausimas, sorry, bet jeigu tai prieštarauja konstitucijai, jau neįstatymai konstitucijai, tai nesvarbu vėlgi, reikėjo to ar nereikėjo, bet ar mes gerbėm ar neberėjom konstituciją. Aš padariu rinktinį apklausą. Sako, kas svarbiau? Nekustenuoju, ar tai buvo efektyvios ar neefektyvios prielaidos. Nekustenuoju. Šiaip man atrodo, kad neefektyvios, bet čia kitas klausimas. Iš principo, ar galima suvaržyti konstituciją, ale tipo norint suvaldyti pandemiją, ir aš buvau nustebęs, kad atspėkite, kaip pasidalino balsai. Pusantro tūkstančio, kuris atsakymo, tai reprezentatyv, bet atspėkite, kaip pasiskirstė. Aš spėsiu, kad
Ne, tai spėliojimas. Greičiausiai pritarė, kad va, tai buvo blogas dalykas, didesnė dalis kokia. 50-50 preciziškai. Vat 50-50. Pusė žmonių sako, nu jo, vat nepaprasta situacija, kaip ir atrodo, kad nepaprasta. Nu, tai konstitucija ir jo, regalima šiek tiek. Sorry, jeigu atsiranda nors viena išimtis konstitucijai, viskas, hebra, šiukšlių dėžė. Precedentas. Ta prasme, tai yra šiukšlių dėžė, nes visi nusikaltimai ir Hitleris sakė vardangi gėrio. Teisingai. Nėra didesnio blogio, kuris daromas vardant, ta prasme, ale gėrio. Tai, o kas sprendžia? Kad paprasta, nepaprasta, reikia, nereikia, gėris, blogis, viskas. Ta sekundė, kad nors kam, nors už ką leistina nukrypti. Tai va, tai čia, sakysime, grįžtant apie tą mandatą, atskirai. Ar reikėjo finansuoti pandemiją, iš esmės, atėmus trečdalį kešo iš visos Europos? Savo, jeigu taip žodžiais vadinti, taip yra. Tai man kaip piliečiui norisi kaip minimum žinoti kainą. Jo, jeigu vienoj pusėje yra nu, kažkokios pasiekmes, kitoj sorė, bet trečdalis viso kešo viso Europoj, jo, European heist, tai man norėsiu politikų, kuris pasakytų, hebra, turim va, tokią sunkią padėtį, priversti uždaryti, arba galvojame, kad priversti uždaryti ten metam viską, bet tai kainuos, kiekvienas iš jūsų praras trečdalį savo kešo. Jo, balsuokite. Tai kaip minimum būtų skaidrus sprendimas. Kas man neskanu, kad paslėptai, nepaaiškinus kodėl, ne pagal įstatymą ir neatsiklausius. Eilinis žmogus nežino, kiek jam kainuoja, kainavo va, tas išbarstymas pinigų ir uždarimas, nežino to. Ir tiek į politiką, kuris sako, Putinas, karas, COVID-as, kainos, ateiviai, ten, whatever. Tai va tas neskanu, tas aspektas.